paveikslas slepia užverti langai. Išsiskyrimo burdas krito nelauktai. Laukimo jausmas atkaklus ir negali nueit, bet kelionė ilga neatreis, jeigu kelio bijai. Pavėluosi išeiti, suspaus netikrumo dienai. Gediminai, bravo, šaukia, bravo visi. Jaudintas momentas, sujaudino ir žiūrovus, sujaudino mūsų mokytojus, jaudina net nebijojo ir televizorių žiūrovus prie savo ekranų. Aš išpasivaizduoju, aš tokiu metu galėčiau maks jaudinti, jaučiu savo anūkus ir tai per didelį spaudimą tik tai. Bet čia vyksta kažkia tai magija ir man nerealu to mėgutas. Ir žinot, kas man padėjai? Kas? Duma. Duma. Žem duma? Jo. O kuom? Tap ger ir žems dums? Drąsos žems daugiau. Dums ir lepatį. Man tas vėl klausia, ką jie sakė? Titai man eina, aš viską suprantu, žinok. Ingutė. Ką, Rolandai? Kaip tau? Liuksiškai, labai oriai, labai stabiliai, labai taip sodriai, labai iš tikrųjų. Geras, rimtas pasirodymas ir rimta paraiška į superfinalą. Štai taip pasakyti. Monika, tu stovėjai, dainavai kartu, man toks jausmas kaip muzikos mokytojai. Jūs kartu parašyt šitą pasirodymą? Tikrai taip. Nu, mūsų jinai buvo atsakinga. Taip, aš žiūrėjau atsistojus, kad ten viskas gerai ir laiku išeitų. Iš tiesų matau, Gediminai, kad mano avansas buvo įvertintas. Labai jums už tai ačiū, pasirodymas buvo nuostabus. Avansą gražin, dėl to gražinau. Labai teisingai. Va dėl to aš jūs ir pasirinkau. Labai jūs pasitikiu, ačiū. Ačiū labai, Monika Marijai, ačiū jums, Gediminai. Laukia dar, manau, kad rimta kova ir išbandymų metas.